Sveiki, metas žinioms apie augantį Kauną. Tad artimiausias kelias minutės kviečiu praleisti su mūsų laida. Įsibėgėjantis ruduo daugam atrodo pilkas ir nirus, bet tik ne Kaune. Ryškių spalvų ir akcentų galima rasti visame mieste. Prie to smarkiai prisideda vis labiau matomi gatvės meno kūriniai. Ir čia aš kalbu ne apie chuliganiškus grafičius, o apie tikrus gatvės meno kūrinius. Šiemet Kaune startavo platforma pavadinimu Gyvos sienos, kuri padeda pastatų savininkams ir menininkams surasti vieniems kitus. Juk dažnai gatvės meno atstovai turi puikių idėjų, bet nežino, kur jas įgyvendinti. O kartais ir namų savininkai nori pasipuošti sienas, bet nežino, kur rasti tikrų talentų. Dabar viskas paprašiau. Na čia visai kaip Tinderyje. Tik tarp pastatų šeimininkų ir menininkų. Daugiau apie visą tai pasižiūrėkite čia. Jau tikriausiai pastebėjote, kad Kaunas senokai tapo tiesiog galerija po atviru dangumi. Ir šiuo metu miestas aktyviai plečia savo ekspoziciją. Pirmasis gyvų sienų projekto rezultatas jau kuris laikas džiugina Žemųjų Šančių gyventojus. Pasigrožėkite ir jūs. Dar viena siena kaip tik dabar atgyja Vilijampolėje. Čia pasitelkos specialios technologijos. Ir ant šio daugiabučio milžinišką freską spausdina robotas Albertas, atvykęs su pagalbininkais iš pačios Estijos. So please can you tell me a little bit more about the team and about the robot Albert that's painting here? So we built this robot Albert in Estonia. We have developed the technology about 4 years, and now we have started to create these public art installations, and we are so happy to be with the team now here in Kaunas, and hopefully this will not be the last project we execute here. This is actually exactly the same size as our record mural today. The record was created in Croatia, and the author of the artwork was Pablo Picasso. So Pablo Picasso and this amazing artwork here, they are the record murals we are creating. Most of the prints actually have been taken place in California. Also in New York City, also in New Jersey. The latest prints we executed in Malaysia and Philippines and in Croatia. But in the Baltic states, now Lithuania is the second one, because we developed Albert in Estonia. We have executed a couple of prints over there. But Kaunas is definitely the first city in Lithuania that gets this amazing art. Dabar šalia manęs yra Timotejus, kitaip žinomas Morfaivardu, kuris yra šio kūrinio iniciatorius. Timotejau, papasako, kas atsidurs ant šios sienos. Ačiū, Urte. Čia mes, robotas išpieš Lidijos Meškaitytės miniatiūrą, kuri iš tikrųjų yra labai nedidelė. Ir čia bus jisai išdidintas per visą sieną. Taip pat bus pavaizduotas tarsi šito tako, kuris yra klygatvis pratesimas. Tai man pačiam labai patinka, kad labai konceptualiai susiriša daug, per daug taškų. Ir šitas, vėlgi, jos technika buvo truputėlį irgi taškavimas, toks pointilizmas. Šitas robotas irgi dirba lygiai tą pačią techniką, taškuoja irgi. Tai dėl to aš džiaugiuosi, kad mums pavyko šitą idėją dabar vat, išpildyti realybėje. Šiuo metu Kaune iš viso galima suskaičiuoti per 40 gatvės meno kūrinių. Ir tai yra puikus įrodymas, kad gatvės menas yra tapęs svarbia Kauno kultūrinio identiteto dalimi. Gatvės menui skirta ir speciali paroda ant ratų. Tai su Kaunu atsisveikinantis ir paskutinės dienas miesto gatvėmis važiuojantis, dailiai išpešti senieji Škodos troleibusai. Tačiam kartu tiek. Visas mūsų laidas ir daugiau apie augantį miestą galite pamatyti štai čia. O aš jums sakau iki kitos savaitės. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki!